Labas rytas. Rytas toks pat kaip vakar. Bet prieš pusvalandį kalė geras lietus. Bet dabar fainai. Jau visai alkanas. Kaimynų nežinau, ar atvažiavo. Bet turiu prasitęsti šiandien nakvynių, nes aš nusipirkau tik tais 2 naktim, kas buvo vakar ir dabar. Dabar kas yra sekmadienis, ne? Dar turbūt teoriškai reikės dar 2 nakvynių. Reikės pasižiūrėti vindį. Dviratis stovi dar. Gerai jau nuplautas. Ai, jau, mačiau, šitas busikiukas atkeliavo vakar. Stogo saulės panelė. Neblogai. I want to like extend 2 more nights on my tent. Okay. Tuesday should be okay to climb the Taranaki. Ah, gotcha. 2-2-1. Yeah. How do you say your name? Aurimas. Where are you from? Lithuania. Oh wow, okay. Are you just on holiday? Sort of. Yep. Yeah. Okay. Sort of. Not so much tourists during the season. Hit or miss. Usually lots of families, like these people that come in for the weekend. In the cabins. Yeah. Do you want a receipt? No, thanks. Yeah, cool. Appreciate it. Thank you. Okay. Bye. Have a good day. Pasižiūrėjau orus. Tai jau rytoj nuo vidurdienio pradeda gerėti oras ant Taranakio. Ir antradienis beveik visas, kaip ir turėtų daugiau mažiau būti giedras. Tai turbūt toks ir bus planas antradienį, kokią 5 ryto iš čia pajudėti, kad grubiai kokią 8 ryto būti jau aikšteliai, pasidėti dviratį ir pradėti kopti. Jo, turbūt toksai planiukas bus. Nes va rytoj dar iki pat vidurdienio kals ten normaliai lietaus ant Taranakio. Visur kals šiandien daug lietaus. Tai kažkaip nesinori varyti visam vėl permirkusiam ir tada pradėti lipti. Tai išlauksiu. Tada teoriškai turėtų būti visai neblogai. Į kuprinytę kates įsidėsiu. Miškiai už kandukų ir užteks. Manau, per kokias 6 valandas pirmyn aukštyn turėčiau susisukti.
Tai kaip kėdas Taranakiui. Visai neblogai. Atsiminiau, kad reikia šaką kokią susirasti ilgesnę. Ilgesnę ir lygesnę. Nusipjauti. Kad pasikabinti vėliavą su jūsų vardais. Nes nu ką, poryt išminsiu. Tai geriau iš karto susiruošti. Turiu Leathermaną. Ten toksai pjukliukas yra, tai turėtų neblogai pjauti. Dabar nežinau čia. Kokį medelį suras čia tokie visi labai garbanuoti. Savo susidėjau dokumentiką žiūrėdamas prie kompo. Bet galvoju, reikia iš to pasirūpinti reikaliukų. Nu čia tai aš neprieisiu. Einu pasivaikščiot, pasižiūrėt kas čia kaip. O kiek kompanijos. Maudotės, ne? Čia klasikinė kompanija, čia tokie įdomesni paukštukai laksto. Ir klikojo taip labai įdomiai. Jo, tokių tai dar nemačiau. Tenais palei visą kempingą eina bėgiai. Tai gal iš bėgių pusės kažką, kai krumelį pavyks rasti. Čia tai kempingė nelabai noriu pjaustyti. Paskui išvarys mane. Na, aišku, man nedaug reikų kas to. Ką žinau. Iki metro. Šakelės. Lazdos. Čia tai tokie rimti, rimti. Čia kaip suprantu, šitie tai pagrindiniai pastatai. Virtuvės dušai. O tas man toks jau biškinišinis. O to pačiu ir tuštesnis. Vis tiek, kaip sakė pagrindas, tai čia va, trobelėse žmonės šeimos atkeliauja palisėti. Splopiniam mažiau. Sutikau tik tą darbuotoją. O, sako, filmuoji, dažnai filmuojas, kol kas dieną. O, sako, YouTube'ui. Ja, sakau, YouTube'e. Sako, aš patikrinau tavo YouTube'o, nu, tavo vardą pavardę, sako, jo, mačiau tavo kanalą, Instagramą. Na, sakau, dėkui. Nežinau, ar dažnai taip kas daro. Iš, nu, užsieniečių, kad pagal mano vardą pavardę tikrintų. O kadangi turiu pateikti duomenis, kai registruojasi į kempingą, tai jie žino, mato. Wow. Manės jūra. Banguota, banguota. Nu va, čia ir bėgiai. Galima prasieiti. Palei bėgius. Gal rasi kokį krumelį. Lema, čia tokie padžiūvę. Norėtųsi žalesnį. Visai nieko.
Nu va. Visai neblogo. Realiai galėsiu naudoti net ir lipant tiesiog į ugnikalnį. Nu, o kai pasieksiu viršūnę, pririšiu trispalvę ir tada įsmeigsiu. Aišku, geriausia būna, kai viršūnėj būna rimti akmenys, tai gali tiesiog įkišti ir apdėti tais akmenim. Tada gerai laikosi. Bet dabar viršūnėj turbūt bus sniegas, tai reikės smeigti sniegą. Jo, visai nieko. Manau, kad žalias medis, nenudžiuvęs, nelūš, bėgė nenuvylę. Čionais žemiau kempingo tokia aikštelė ir visas uostas. Restoranėlis galvo, gal kavos pasims išsinešimui, bet sakė, kavos neturi. Nu, ką darysi? Tai bent praseinu. Stikau taip tarp kitko lietuvius, o dabar čionais prieš 20 minučių mane pasigavo kelyje, tai pašnekėjom. Irgi porelė čionais ir darbuojas ir keliauja Zelandijai. Nu, mane nėra sunku su šitą ryžo striukę atpažinti. Dar raištis ant galvos. Tarp kitko, šiandien yra 100 kelionės diena. Jo, 100 dienų. Galvojau, gal savo 100 dieną kažkur praleisiu ant dviračio mindamas, bet vat, gavosi kaip gavosi. Esu prie jūros. Vakar jūsų prašiau, kad galite užduoti klausimų man į YouTube'ą. Tai gavau klausimą dėl Renaldo, kur dingęs. Jokio turinio nekelia, nei YouTube, nei Instagram'e. Nu, sakė, Renaldas dar nori prisiruošti ir sulaukti tinkamos progos. Kitas dalykas, jisai nori kelti labiau tik kelionių turinį. O ten, sakykime, ten jo D&D house'as ar statybos ar dar kita veikla. Jis nelabai nori to rodyti. Nori akcentuotis į outdoorą, į keliones, tai kol kas tas nevyksta labai jo gyvenime, todėl ir nieko nekelia. Taip pat klausimas iš Liudo apie bautkiausią, kad daugiau nuotraukų parodyčiau ir papasakočiau apie kaip kas einas. Strigo biški reikalai su baldais, su durim vidaus, bet dabar kaip ir Renaldo suderino ir kaip ir jau pradės gaminti tiek duris, tiek vidaus baldus, virtuvę ir panašiai. Žinokit, nuotraukų daug neturiu. Tai nelabai turėsiu ką ir parodyti. Turiu kompę nuotraukų, kaip yra sienos su uždėtų dekoru. Ir tai dar ne visur. Tai kažko stebuklingo neparodysiu. O, čia kažkas įdomu. Mina. Jūrinė. Jo, mina. Ką čia rašo? Žodžiu, 43 metais antro pasaulinio karo metu netoli čionais buvo į krantą išmesta šita mina ir ją nukenksmino. Paskui dar per kelias rankas jinai keliavo, kol galiausiai buvo padovanota ir miesto ir va dabar padarytas toks iš jos monumentas. Dar klausia manęs, ar vietiniai atpažįsta mane kaip žmogų perplaukusį Atlantą. Tai tikrai ne. Ne. Kaip visa medžiaga telpa į kompiuterį, kur dedi, ar turi, kiek turi vietos elektronikoj? Aš turiu 2 išorinius hardus. Vienas 4 terabaito, kitas 1 terabaito. Tai faktas, į kompiuterį niekam netilptų. Tai vis po truputį vlogus iš kompiuterio nukraunu į išorinį hardą. O
paskui, kai grįšiu namo iš to hardo, viską permesiu į savo serverį. Nes serveryje turiu, dabar kiek aš ten turiu, 80 terabaitų. Aišku, dabar mažiau. Žodžiu, dar turiu normaliai terabaitų serverį. Ar Zelandijoje išvystyta elektrinių automobilių infrastruktūra. Šiaip jo, kiek važiuoju, tai net ir smulkus kaimeliai, miesteliai turi tas stoteles pasikrovimo, tai tikrai yra tų elektromobilių, Teslų ir kitų variantų. Tai pakankamai nebūtų didelė problema keliauti su elektromobiliu po Zelandiją. Čia jie tą visai neblogai pasidarė. Kiek kalnų esu įkopęs ir kiek dar planuoju įkopti. Nežinau, kiek šitų ugnikalnių. 14, 15, reiks skaičiuoti. Kažkas tok. O dar yra planų nemažai. Ir aišku, tradicinis klausimas, kur kita kelionė. Tai ateis laikas ir sužinosit. Dabar tikrai nematau prasmės atskleisti. Tai bus dar gerų kelionių tikrai. Įdomių. Nu, kaip ir prognozės išlieka tos pačios. Antradienio rytas, 0 lietaus ir debesų 23%. Galėtų būti dar mažiau. Paskui antra dienos 35, 5 vakaro 28. Panašu, kad nuo pat dar iki pat 6 ryto bus debesų, paskui jau 7-8 ryto krenta ir bus visai giedra. Mano šansas. Pasirašiau vėlę. Rytoj dar papildysiu vardų ir viskas keliaus ant Taranakio viršaus. 2518. Jūrata klausė, gal pats ką prenumeruoji, sėki, kai turi laiko, koks dar pomėgis gali būti prie kompo. Šiaip daug skaitau, aišku, skaitau arba žiūriu apie kažkokią šalis, tai dabar realiai prie kompo prasidėjau kiek čia, 3-4 valandas, tai praskaitinėjau, kas man įdomu, kokios lokacijos, kokie metų laikai. Šiaip tai daugiausiai stengiuosi domėtis apie tam tikrą lokaciją ir koks yra tinkamiausias laikas tenai, sakykime, keliauti. Ir tada aš galiu žemėlapį dėliotis, kad per metus galėčiau išdėliotas kelionės sezonais. Tai sezoniškumas yra labai man svarbu. Ir tai va, tiesiog skaitinėjau, žiūrėjau dokumentikų apie ledynus, apie ugnikalnius, apie dinozaurus, nu žodžiu, man šitos temos įdomios, tai tiek tos ir veiklos, o aš jį per YouTube mažai kas seku ir mažai kažką taip žiūriu, kad tiesiog žiūrėti. Man YouTube'as tokia yra informacijos platforma, kur jei kažką reikia išmokti, sužinoti, tai ne YouTube'ą. Tadas klausė kelių klausimų, ar esu dalyvavęs bėgimo dviračių ar baidarių lenktynėse, tai teko tik tais bėgimo dalyvauti. Ir mokyklos, ir nemokyklos laikais. Čia jis kalba apie iki 5 kilometrų. Tai visai šiandien neblogai sekėsi. Visai greitas buvau. Paskui klausė, kokius gyvūnus galėčiau pasirinkti, jeigu laikyti. Būtų žirgas, šuo ar katė. Ar katinas, tai tik tais žirgas. Koks anekdotas apie Čeką Norrisą tą labiausiai prie širdies? Nežinau, su Čeku tiek yra žiauri gerų. Bet toks vienas geras yra, čia kas suskaičiavo iki begalybės, 2 kartus. Sveikas, gero polisio, vienas klausimas, kas per pakabukas ant kaklo. Man čia padovanojo lietuvaičiai Amerikoje. Čia yra balto ryklio dantis. Tik to, kadangi jisai ilgai buvo išmestas į krantą, tai jau pajodavo ir, nu, žodžiu.
taip vyksta su dantim. Tai gan senas dantis, tai gavau kaip suvenyrą Amerikoje, kai dariau filmo turą. O įdomus klausimas, Aurimai, man įdomu, kai filmuoji kitus žmonės parduotuvėse prie kasos, ar tiesiog šiaip užkalbini, jie supranta, kad jie yra filmuojami, neprieštarauja, ar tu kažkaip atsiklausi jų prieš tai sutiktų jie ar ne. Ir apskritai man smalsu, kiek tavo vlogos ir režisūros, kiek spontaniškumo, ačiū, sėkmės tau didelės. Kas liečia šitus visus pokalbius su žmonėm, tai režisūros yra nulis, bet ne, aš jų neatsiklausiu. Vieni pastebi, kad filmuoju, kiti nepastebi, kad filmuoju. Jeigu žmogus pasako, kad nenori būti filmuojamas, tai aš jį nefilmuoju. Jeigu aš jį filmuoju ir matau, kad nu, žmogus pastebi kamerą, gal kartais dažniau ją pažiūri, bet toliau šneka ir nieko dėl to nesako, tai aš ir palieku filmavimą. Bet kad pats atsiklausti jų ar galiu juos filmuoti, tai aš to nedarau. Kažkaip manau, tada žmogus dar labiau susikaustytų, nes tada žinotų, kad tikrai jau yra filmuojamas. Tai gal ir nėra, kad labai gerai, kad tą darau, bet vien dėl žmogaus atvirumo ir tikroviškumo, ir ta prasme, tos realaus tikro bendravimo, aš to dalyko nedarau ir neklausiu, ar galiu tave filmuoti. Tai čia visiškai režisūros nėra. Viskas spontaniškai, režisūra tik būna, kai aš filmuoju rankose ar kažkur kamerą ant va, trikojo padėlioju. Tai tiesiog mintys, aš kai minu dviratį, iškart galvoju, ką kaip reikėtų nufilmuoti, ką pašnekėti, arba tiesiog kokią muziką iškart reikės jau naudoti šitam ir šitam kadrui. Tačiau pas mane viskas galvoje vyksta. Bet kas liečia bendravimą su publika, su žmonėm, va čianais kelyje, kelionėje, tai viskas yra spontaniškai. O, įdomus klausimas, klausia, koks abiejų jugo mašiniukų likimas. Na, tai aš mėlyną jugo po kelionės ir priregistravau ir panašiai, tai viskas su jie yra gerai, apdrausta ir ją dabar važinėja tiek brolis, tiek Renaldas, tiesiog profilaktiškai, kad nestovėtų mašina. Ir aš pats pavažinėju. Tai su mėlyna, jinai jo, pilnai eksploatuojama. O raudona, kadangi ten ir su varikliu problemos ir panašiai, tai tiesiog raudona padėjome ant lentų. Ir jinai nėra priregistruota Lietuvoje, nėra iš muitų, nežinau, reikia, nereikia, bet jo, žodžiu, tiesiog stovi ant lentų ir jeigu reikėtų kažkokių detalių, kėbulo ar dar kažko mėlyna jugo, tai mes dėl to raudoną palikom. Tai toksai labiau kaip donoras, ta raudono jugo. Gavau klausimą, labas, kokia tavo nuomonė apie Indiją? Ar nesinorėtų po ją pakeliauti? Aš kai keliavau Indonezijoje, mes buvome voisais persimėti žinutėmis su Algirdu ir jisai buvo keliavęs dviračiu Indijoje. Jis sakė, Indijoje yra dar blogiau negu Indonezijoje. Ir aš tada pasakiau, ačiū, bet Indiją pasuoju. Gal Indijos šiaurė ir būtų nieko, tenais kur jau kalnai ir panašiai, gal ir mažiau populiacijos, bet vis tiek dėl žmonių bendro suvokimo į pasaulėžiūrą, į žmogaus privatumą ir panašiai, manau, nenorėčiau tenais keliauti dviračiu. Gal kažkaip kitaip, gal, bet man tiesiog wild camping kiekvieną dieną Indijoje neatrodo labai patrauklu. Labas Auri, labai įdomu, kuo ypatingi tie surli dviračiai, nes kaina tai stebina. Plieniniai, taip. Patikimas daiktas, plienas, ne liumas, ne karbonas, o plienas. Plienas sulūš, tai tu jį susivirinsi tiek Lietuvoje, tiek Afrikoje. Tas dalykas ir, nu jo, pats ir savęs. Rimtas brandas, rimtos komplektacijos ir nu, jisai toksai va populiarus ypatingai tarp, sakykime, ilgų distancijų kelionių, tai tikrai tie dviratininkai mėgsta naudoti surlį ir jau čia kalbom apie dešimtmečius. Ir jie patvarus. Laiko 10, 20, 30, 50 tūkstančių kilometrų dar daugiau tie dviračiai.
nelūžta, o jeigu lūžta, tai labai retai juos galima paprasčiau susitvarkyti. Tai toks, jo, patikimas arklys, sakykime gal taip. Kokie planai po Zelandijos kelionės? Boat House ilsiesias ar iškart next journey? Jo, eisiu prie Boat House'o susitvarkyti visus reikalus su juo. Na ir dar vienas klausimas, gan tipinis ir atsakymas gan aiškus. Klausimas būtų, kodėl nenaudoji Garmin ir Strava. Tokiose kelionėse, manau, išnaudotum daugelį funkcijų ir būtų įdomu sekti per Strava tavo statistiką. Strava reikalauja interneto. Ir tai appsas, kuris turėtų suktis visada ir degintų tavo telefono bateriją. Tai man tai nėra patrauklu. Kitas dalykas, aš pilnai visą žemėlapį susidėlioju per Google Maps'us. Ir tik tais karts nuo karto pasižiūriu, kur man važiuoti ir Maps'us išjungiu. Nelabai reikia man. Tik tais dėl tų tam tikrų pastikrinimų, ne tai, kad pasileidžiu visą dieną play ir kad sekti tą maršrutą. Aš neinu tiek giliai miškus ar kažkokius vietinius keliukus, kur reikėtų man dažnai zigzaguoti. Dažniausiai laikausi pagrindinių kelių, tai man nelabai reiktų žemėlapį. O Strava laikyti jungus tik tais dėl to, kad kažkas kitas galėtų pažiūrėti, kaip man sekasi važiuoti ir kur aš esu, tai man nėra gerai. Tai vien dėl baterijos ir interneto čia būtų problema. Tai dėl to Strava aš atmetu. Ar tais darai mankštą apšilimą, prieš minimą? Dažniausiai nedarau. Nelabai. Tiesiog kartais palapiniai kojas pratempiu ir tiek. Sveiki, galiminiai, bet nepamenu, kur pirkai kuprinę. Ačiū. Kuprinė čia. Šita mažytė, brandas 511. Tai jinai yra iš Armier civiliams. Tai Armier civiliuose tikrai rasti prie kuprinio šitą mažytę. Susipakuojanai kompaktiškai. O, geras klausimas. Labas Aurimai, kelionės daugumai žmonių yra atostogos. O kas tu yra atostogos, jeigu kelionės ir YouTube yra tavo darbas? Man atostogos yra turbūt kelionės, kur nereikia naudoti fizinės savo jėgos. Tai jeigu aš keliauju traukiniu, laivu, lėktuvu, automobiliu ir tas nereikalauja mano fizinio darbo, turbūt man tai yra atostogos. O geras, kiek Zelandijoje kainuoja Golden Kiwi, Lietuvoje kainuoja 19,90 už 1 kilogramą. Aš nežinau, kiek sumokėjau, nežiūrėjau kainos, bet nebus kosmosas, bus kelis kartus pigiau. Dabar klausvadinės, tai galiu ir dokumentiko apie alpinizmą pasižiūrėti. Įdomu. Ką, viskas, turbūt eisiu gult, jau po 12, miegu dabar be žadintuvo, tai taip, normaliai, išsimiegu visai, plus vandenynas šalia ošia, jūra Tasmanijos, tai irgi tokio relaxo biškį duoda, gerai, žmonių nėra, čia sėdžiu antra, trečia diena, be visiškai žmonių, koks vienas kitas ateina ir tai tik į tualetą dažniausiai. Tai jo, užvaldęs kempingą, visai ramu. Kitos pusės, va, gerai žiemą keliauti, nes tikrai turizmas apmažėjęs ir gali va taip truputį ramiau pamatytas vietas, be spuščių, nes aš įsivaizduoju čionais vasarą, tai, nu, turbūt kažkas žaistų tenais monopolį 5 žmonės, 2 žmonės žiūrėtų teliką ir čia dar kažkas sėdėtų ir kortom grindų, žodžiu, būtų, veiksmo būtų tikrai. O dabar va, karaliauju. Tai žiemos savi pliusai. Tai vat, einu miegot. Ačiū, kad išklausėt. Tikiuosi, kažkokius klausimus jūsų rūpimus atsakiau. Ir rytoj paskutinis laisvadienis. Ir rytoj pabaigsiu pildyti antrąją trispalvę. Ačiū, kad buvot. Iki.